Vat aš žiūriu į kamerą ir galvoju, ar mūsų patronai supranta, kad visa šį vakaro laida bus paskirta Eurovizijai, kurią tu žiūrėjai nuo iki Audrio. Ir sirgai už Ispaniją, už tą seną negyvą bobą, kurią iššoko du žirniai su stringais, tokie vat, truputį liaunesnikai negu tu. A, čia aš mačiau nuotrauką, kažkas ėjo per visą Facebooką. Tu žinai, aš turiu pasakyti, aš nors ir palaikau LGBT teises ir taip toliau, bet čia nieko bendros LGBT teises, tai buvo vulgarybė, nuopolis ir soti ryjantį Romą, kurios tik laukia pabaigos barbarai. A, tu žinai, aš negaliu komentuoti, kadangi aš nesimenu, kada paskutinį kartą žiūrėjau Euroviziją, turbūt tai buvo tais laikais, kai dar tokios visai seksi mergos šokdavo nelabai aprengtos. Taip ir koks 10-15 metų galbūt maždaug panašiai. Anties pasame vien televizoriaus nėra 15 metų. Jau, tai, žinai, savo televizorius yra kompas, internetu ir viskas. Ne, nu tai aš ir per ryto labiau nežiūriu. Mhm. Bet esmė ta, kad iš to, ką aš Facebook'o savo juostoj mačiau, nu tai žinai, čia iš tikrųjų šie metai buvo smarkiai virš visko. Aš turiu pasakyti, kad aš žiūrėjau visą, ko aš seniai nedariau ir niekam nepatarinėjau, bet šį kartą žiūrėjau, nes mes su Justu savo komedijai nusprendėm pakomentavimo tuo žanru padaryti medžiagos savo turinį. Ką aš reklamuoju tiems, kas tai mėgsta, o kas to nemėgsta, tai praleidžiu. Tai mes jau einam? Mes jau seniausiai einame. Mes labas, sveiki, pasakėm. Labas, sveiki visi. Tai, bet tokios klaikios vulgarį. Aš manau, kad Lietuvos įstatymai šiaip jau turėtų susidomėti tuo, tie, kas prižiūrė tos įstatymus, kodėl nebuvo S raidės, nes ten taip, vietomis turėjo taip būti S raidės. Aš tą dalyką parašiau tai Mikelkevičiūtį, kuri parašė, kad nei su savo 8 metų sūnum žiūrėjo šitą dalyką. Aš jai parašiau prisiduok, žinai, vaiko teisėms. Nu, tai, aišku, baisiai pasibiktino, ten sulėkė krūva davatko, aiškinti, žinai, koks aš neprogresyvus. Ne, tu buvai teisus, čia buvo tas atvejs, kai tu buvai teisus socialiniais reikalais kalbant, nes socialiniais reikalais kalbant mes nes, žinai, nelabai sutampam. Žiūrėk, mes paprastas dalykas, nu, aš sprendžiu tik tai iš nuotraukų, kurias mačiau. Nu, vien tų 3 ar 4 pasirodymų pakanka, kad tai būtų N18S, supranti, ir transliavimas nukeltas, supranti, dar porą valandų į naktį. Aš pasakosiu trumpai istoriją, aš manau patiks visiems. Kai aš turėjau garbės dirbti LNK šitam kultūros namuose, aš vedžiau vieną laidą, kurią prodiusavo viena prodiuserinė kompanija, ir ten buvo muzikinė laida, ir aš ten su visas gražus su kostiumu ir mikrofonu, kaip Romanauskas, su nekaip personažas, ir taip toliau. Ir ten vaikai, ir jaunimas, kaip žiūrovai, žinai, ir jie žiūri ten tą tas varžytuvės muzikinės. Nu ir ten vienas iš atrakcionų buvo, tuo metu buvo populiaru, buvo gal prieš 10 metų, buvo tokios merginos, kuris gerai laipė virve, kažkas gimnastas, šaunuolės, šiaip ten ar tikrųjų, ir jos buvo ten apsirengusios tais triko, ir viena iš jų laipėjo tą virvę. Ir jinai buvo su triko. Ir aš, žinai, aš žiūrėjau tekstą, mano buvo per traukėlę, aš rašiausi savo bitui, ir aš pakeliu, dėjau mano, aiškiai išreikštas Camel Toe. Čia pat. Tad 6 pėdų aukštį. Suprantu, žinai. Ir aš sakau per interkomą maždaug, hebra, darykit ką nors, nerodik iš to, nes čia, žinai, nu negerai, čia Camel Toe. Tai jie nesuprato, kas yra Camel Toe, o aš tada žiūriu į tos vaikus, kurie, žinai, tie, jau žvartą, žiūriu. Teta, supranti. Teta viršui, ne tai, kad triusikai ne tik į užpakalį, bet dar ir tenai, supranti. Supranti. Tai aš ką noriu pasakyti tuo, kad daugybė ne tik producerių, bet ir Lietuvos apskritai iš tam biznėje esančių žmonių, o ir žiūrovų, ir vertintojų, šitų dalykų jau nepastebė, supranti. Tu nueitum dabar, pavyzdžiui, į džymą, kur panos sportuoja. Taip. Tai Camel Toe, ten yra standartas. Ponas ir ponai, kalbėjo žmogus, kuris į telegramą kelia vis šlikštesnes ir vulgaresnes nugų šliuchų, pusnugų šliuchų nuotraukas. Audrius Bačiulis, pavlokite jam. Plok, milas mano, viena, tai, ką aš keliu į telegramą, yra vienas dalykas. Taip. Tai, kas džymuose dedasi. Taip. Techniškai abiem atvejais yra public. Tavo telegramas nėra uždaras. Tu netvarkuoji, bet tai mielas mano, bet tai tu supras, kad mergaitės nori meitintis. Taip. Rodo Camel Toe. Taip. Bet jos nerodo to per... Nu, gerai, jos rodo. Tu savo OnlyFans pasileidai, turėjai laisvo laiko? Jo. Įdomu, kurią aš ten vietą rodyčiau. Visas. Visas, Audriau. Tavo visos vietos yra nežmoniškai seksi. Gerai, surimtėkime. Mes turim šiandien. Jau balsavai? Ne. Ok, nes laukia antro turo. Žinok, aš norėjau balsuoti. Aš tiesiog grinai fiziškai nesugebėjau nukeliauti iki rinkimų apygardos. Už prezidentą spėjau būtum balsavęs?
Net neįsivaizdu už ką, už Nausėdą turbūt. Nu. Jo, aš būčiau balsavęs už Nausėdą. Uh-huh. Aš tiesiog, aš padariau klaidą, nes aš tiesiog pernelyg gerai vertinau savo fizinę būseną. Uh-huh. Man reikėjo susisakyti iš anksto, kad ateitų į namus ir aš turbūt prieš antrą turą susisakysiu, kad man ateitų, žinai, ir... Tiesingai. Labai tiesingai. Be jokių sudirbinėjimų, kadangi... Tai... O kaip tu būtum balsavęs už... Aš iškart pasakysiu, aš balsavau už ir pasakysiu dėl ko. Už ką? Už daugybinę pilietybę. Oi, ne, aš paaiškinsiu dėl ko. Gal bus įdomu. Aš dvejojau, aš labai gerai girdėjau, ką sakęs yra Vytautas Sinica. Ir aš dvejojau, bet aš perskaičiau aiškiai suformuluotą valdžiukės paruoštą patarimą tiems, kurie nesupranta, kaip ten balsuoti, nes ampainu. Tai ta buvo labai gerai paaiškinta. Porą eilučių tik tai, ten vienas ar tarpus sakiniai. Jeigu jūs sutinkate, kad gimdamas pilietybę gavęs, supras Lietuvos gyventojas, nepraranda jos įgavęs kitą draugiškos Lietuvai, palauk truputį valstybės pilietybę, tada balsuokite taip. Ir atviršiai, aš balsau taip. Aš manau, čia po įstatyminių aktų priežiūros dalykas, kad ta valstybė tikrai būtų draugiška. Kitaip sakant, jeigu Britanija išprotėja ir tampa Rusijos sąjungininkė, tada ne. Žiūrėk, algi, čia yra du dalykai. Pirmiausia, mes, jeigu mes balsuojame už tam referendume, taip. Mes atiduodame sprendimą į Seimo rankas. Mhm. Aš manau, atsižvelgiant tik, kokie Seimai pas mus buvo ir yra, ir kad jų kokybė prastėja, tai bebūtų liūdna, kad geriau nereikia. Tai vienas dalykas. Antras dalykas – draugiškos valstybės. Gerai, algi, at man sakyk, Vokietija draugiška valstybė ar ne? Daugiau draugiška negu, faktas. Vokietija buvo prieš Lietuvos stojimą į Europos Sąjungą, Vokietija buvo prieš Lietuvos stojimą į NATO. Bet po to buvo už... Ne, nors į akis sakė vieną, už akių dar reikia. Aš suprantu, kad Vokietija yra šudinė valstybė, bet jinai turi mūsų atžiūrį daugiau gerų aspektų negu blogų ir reikia tiesiog daryti sprendimą. Tiesiog aš noriu pasakyti, kad tos draugiškos ir nedraugiškos valstybės yra labai toksai amorfinis apibūdinimas. Tai aš dėl ko ir sakau, aš tikiuosi, aš manau, kad kitaip būti ir negali, kad po įstatyminiais aktais, o gal jau ir dabar mūsų sutartimis Europos Sąjunga ir NATO panašiai, tas draugiška ir nedraugiška Lietuvos valstybė yra įvertinamas teisiškai, konstituciškai. Tai taip turėtų būti ir aš pasitikėjau, kad taip ir yra. Žinai, arba bus. Aš tau sakau, man labiau patinka, kad viskas normaliai, labai aiškiai žodis parašyta konstitucijoje, kurią keisti reikia vis tik tai daug balsų. O ne taip, kaip tiesiog supranti paprastas, nu ja, paprastas ten sudėtingesnis, ten daugiau balsų reikia Seime, bet tai yra visiškai pasiekima. Ta vadinamoji konstitucinė dauguma Seime, tai čia nėra kažkoks... Jis penktadalį, man atrodo, ne? Jo, tai nėra kažkoks stebuklas. Kvalifikuotojų dauguma. Taip pat geriau nereikia. Aš už tai, kad lietuviai turėtų teisę ir galimybę turėti dvigubą pilietybę. Čia dar, kai buvo praeitas referendumas, aš dalykas sakiau, kad balsuojam visi už, nepaisant to, kad neįvyks, bet vien tam, kad pasiūsti signalą visiems mūsų tautiečiams užsienyje, kad mes juos mylim ir laukiam. Bet tai, ką dabar pasiūlė, tai yra ne tas variantas, kuriuo aš norėčiau. Na tai okei, okay. Agree to disagree, okei. Okay. O švakar dar be kito, ko žiūrėjau ir debatus, ko aš niekada nebuvau daręs prieš tai, nes mano psichika man svarbiau, bet aš... žinau, jau priekai ten nieko nebus įdomaus, išskirius nervų gadinimo. Tai vakar, žinai, kas mane sunervino? Nu. Paklausė nedviprasmiško klausimo. Algi, bet kaip galėjai vakar žiūrėti debatus? Vakar buvo negalima agituoti. Vakar buvo galima agituoti iki vidurnakčio. Kažkas pasikeitė? Ne, yra galima buvo agituoti iki vakar 24. Rimdėti, ta prasme, jau tos 24 valandų tylos nėra? Nu tai...